Per Tinderį susipažinau su mergina. Pabendravome, pasirodė smagi ir faina tokia. Susitarėme susitikti ir ji iškart pasikvietė mane pas save. Tiesa, gyveno ji kitame mieste. Na ką, nuvažiavau. Bet apsidraudimui, žinot, maža ką, paprašiau draugo, kad jeigu aš jam parašysiu žinutę prašydamas pagalbos, kad greitai skambintų man ir sakytų, kad reikia, jog pas jį atvažiuočiau. Nuvažiuoju su gėlėm, rankoje turiu saldainių. Einu į jos butą, o ten lyg tvartas. O ir jį pati, patikėkit, švelniai tariant, labai nieko gero. Nesusitvarkius, nesusišukavus, po namus dar laksto du murzini vaikai. Išsigandau, bet nebuvo kur dėtis. Užėjau, geriam arbatą, jį ją įsipylė starkos. Sako, gal ir tau? Sakau, kad ne, mažytė, aš vairuoju. Ir tada man ji pasiūlė. Ką pasiūlė? O ne. Ką pasiūlė mergina? Bet taigi čia yra 2-4 valandų siužetas. Kodėl mes jį skaitam? Nu, čia yra meilės istorija. Kokia čia tau 20 visokių žmonių būna. Nepradėk gerai. Dabar. Gerai, aš nieko, aš jau gerai. Po praeitos meilės istorijos buvau atleistas 3 kartus, tai aš dabar tyliu. Okay, žiūrėkit, ką pasiūlė mergina mūsų meilės istorijos herojui. Jums reikės pabandyti atspėti. Ir štai variantai. Ji pasiūlė jam, kadangi jis vairuoja, nuvežti ją į prekybos centrą. Aha. Ji pasiūlė jam pažiūrėti vaikus, kol jis susitvarkys nagus. Kas šiais laikais geras tarka? Ji pasiūlė, geras tikriausiai, ji pasiūlė jam nedelsiant eiti į lovą. Aha. Ketvirtas variantas, ji pasiūlė jam naminės burokų sriubos. Taip. Penktas variantas, ji pasiūlė jam pataisyti televizorių. Ir šeštas variantas, ji pasiūlė jam dviese nusimaudyti po dušu. Nu gerai, ta prasme, aš žinokit... O tave čia tas starkas šokiravo? Aš nenoriu naudoti šitos kalbos, bet jie gražiau skam... Jie šokė. Jie prosta šokė. Čia tave starka taip šokiravo? Nu žinok, bendrai, žmonių, kažkaip bendrai. Ir ta netvarka, ir tie du vaikai, kavalierius atvyksta, gėrimas keistas. Sveiki, gyvi, kas skambina. Dievo pagalba. Sveiki, Ignas. Ignai, ką galvojat, ką pasiūlė? Galvoju, turbūt naminiai sriubos. Sriubos. Gerai. Sriubės su kokiam musėm prikritusiam. Nu baigto, gal nebuvo tai blogai. Nu. Labą dieną. Gal tie žmonės po to susitokė. Galbūt. Alio, kas skamina? Rolandas. Rolandai, ką darom? Ką siūlė? Nu, už pirmą variantą. Nuvežti prekybos centrą. Gerai. Okay, puiku. Gerai, ačiū jums. Geros dienos. Kiek skambina žmonių? Vienas dar. Gerai, mm-hmm. Labą dieną. Sveiki. Kuo vardu? Alanas. Alanai, ką pasiūlė mergina mūsų herojui? Aš visgi manau, kad pasiūlė vaikus prižiūrėti. Vaikus prižiūrėt, kol nagus sustvarkys. Gerai, okei. Ta prasė, vau. Bet čia gali būti visko, tu negali žinot, kas merginai ištaus į galvą ir ką jinai pasiūlis mūsų. O to jūs žinosit, ką jinai pasiūlė. Ką tokio? Gal intriguojančio, gal ne? Gal pataisyti televizorių? Aš tikrai esu šokiruotas dėl gėrimo, nes... Ta prasme, aš galvoju, kad šiais laikais nebent skrandžių pravalimui gal, naudoja. Gal tą ir darė? Gerai, žiūrėkit. Sakau, ne, aš vairuoju ir tada jį man pasiūlė nieko nelaukti ir eiti į miegamąjį. Tai lyg nakčiai, sako ji. Pabrėšiu, jog tai buvo pirmas mūsų pasimatymas. Viskas, sakau, reikia bėgti, rašau draugui, tas neskambina. Jį jau pradėjo meilintis, pradėjo grabaliotis. Sakau, klausyk, mažutė, einam parūkyti. Po 10 minučių paskambina draugas, šiaip taip išsisukau. Na ką,
grįžau, viskas gerai baigėsi. Tada jį pradėjo rašinėti, kada vėl susitiksim, siuntinėti pusnogės nuotraukas. Tai tiesiog teko ją užblokuoti. Tuo ir baigėsi ši mano meilės istorija.